su kūdikiu namuose ant ratų. Ir labai labai senas autobusas. O viduje turim net 20,5 kvadratinių metrų gyvenamojo ploto. Bet jie augina ir mažą, mažą kūdikį. Turbūt ne kiekvienas ryštųsi tokiam gyvenimui. Jūsų laukia istorija apie šeimą gyvenančią autobuse. Ir pagaliau pamatysite mano buso patobulinimus ir solidžiai kainavusių darbų rezultatus. Taigi vakar vakare pagaliau pasiekėm Ispaniją. Tai šiandien turim nuostabų rytą čia, nacionaliniam parke. Pavažiavus virš San Sebastiano, kur yra padaryta specialiai aikštelė kemperiams, pikniko zonos. Taip pat nuo ryto džiugina ir geras oras, saulė, mėlynas dangus. Dieną pranašaujama temperatūra apie 30 laipsnių. Kad esame Ispanijoje, išduoda ne tik geras oras, nuostabi gamta, bet ir autoparkas. Čia kemperiai renkasi iš visos Europos. Šalia mūsų kaiminystės stovi Anglai, Niderlandai, Vokiečiai, visa Europa. Tačiame parkinge praleisim keletą dienų, o šiandien, bičiuliai, varom į vanų vidų ir jums parodysiu, kokius gi darbus padariau šią vasarą prie buso, įrengimus, patobulinimus, varom. Pirmas darbas yra prie pat įėjimo, tai šios durys. Čia buvo išklijuotos tokios sunkios garso vibroizoliacinės plokštės. Durys buvo pasunkėjusios kažkur 5-8 kg. Dėl to teko kentėti su uždarimo mechanizmu, jis labai dažnai sugesdavo. Ypatingai tas artukos esantis centre. Tad viską teko tiek iš viršaus nuimti, tiek iš vidurio, tiek iš apačios. Tad dabar tiek čia viršui, tiek ten apačioj liko tik tai pašildomasis sluoksnis, kuris yra labai lengvas ir atlieka pačią svarbiausią reikalingą. Vano funkcija sulaiko temperatūrą. Na, o šią dalį dar šiek tiek tobulinsim. Gal turit kokių idėjų, ką čia galėtume papuošti prie virtuvės, tai jeigu yra minčių, parašykit komentaruose. O mes varom toliau. Į pagrindinę vietą, kur buvo daugiausia pokyčių, tai į šią spintelę. Ir čia mes matom mūsų šaldytuvą, vėvoras, po spintelę jam čia nėra taip karšta, pačioj stovi vuto plastas, labai gerai išsilaiko mūsų čia sudėti produktai. Šaldytuvui padariau tokią papildomą rozetę bei įmontavau lempelę, kuri veikia nuo atidarimo mygtuko. Jeigu durys užsidaro, jis išsijungia ir įsijungia, kai durys atsidaro. Turim tokį jaukų malonų apšvietimą kaip namuose. Na ir antroji spintelės pusė. Čia beje neišsigąskit, draugai, yra daug dujų balionėlių, bet jų prisipirkom gariūnuose. Vienas balionėlis kainavo 1 eurą. Superinė kaina, šito kiekio tikrai pakaks ilgam laikui. Čia dabar yra daugiausia darbo ir laiko atėmęs įmontuotas didžiulis 90 litrų nuotekų bakas. Kad visas kriauklės vanduo subėgtų į jį. Jis panaudojo vietą, kuri anksčiau būdavo nenaudojama, tempo lovą. Čia išlenda jo tik mažoji dalis. Pasukus šią rankenėlę, visas purvinas vanduo išbėga tiesiai po kemperiu. Mūsų vanas įgauna vis daugiau ir daugiau kemperiškų bruožų. Vanai turi kanistriukus, o kemperiai štai tokias didelės talpas, kurių nereikia niekur nešioti. Būnant Lietuvoje, čia po stalu esančias grindis, ištepiau specialią pintūrą, kurie paryškino ir pagražino spalvą. Dabar visą tai gražiai blizga. Po šia dalimi yra pačioje vebasto. Jai padariau specialią tokią angą, per kurią jį galėtų gerai paimti orą. Su Virginija šiandieną geriam štai tokius candy canus už labai gerą kainą, vos 75 centus. Vakar įsigėme viename iš Prancūzijos prekybcentrių. Tikrai geras gėrimas. Ir paskutinis šie vat žali lakštai. Sėdėdami ant va šio žaliojo lakšto, visą laiką jausdavom diskomfortą, nes ta vat būtent medinė dalis buvo per 3 pirštus trumpiau. Va šitą dalį tiesiog pridėjau naują, prailginau. Dėl to dabar čia yra labai patogu sėdėti. Tai dabar patupdėm lipučkės, čia nunešim siuvėją prisiuvo prie medžiagos. Tas pats ir su atlošu, tai dabar niekas niekur negrenta. Viskas laikosi tvirtai ir yra labai patogu sėdėti ant šios sofkutės. Dar šiek tiek buvo pagerintas ir automobilio techninės stovis, paremontuota priekinė važiuoklė, padarytas ratų suvedimas, padangos priekyje yra irgi naujos, vasarinės, dirba labai tyliai. Aš net pats nežinau, kiek daug triukšmo sukelia padangos automobilyje ir ypatingai va tokiuose mikroautobusuose. Aš maniau, jis tiesiog taip visas ūžė ir viskas, o čia pasirodo, dalis tų ūžesių buvo nuo priekinių padangų. Pagrindinis ir man daugiausia pinigų kainavęs atnaujinimas yra automobilio galu. Teko keisti visą oro pagalvės, kurios yra galinėje važiuoklėje, o čia jos yra netgi 4. Štai čia irgi yra viena iš jų.
O antroji ir aš tai čia pasislėpus kiek giliau. Na, už šį darbą esu labai dėkingas Pneumo Cars, kurie viską čia padarė. Pas jos labai patiko darbas, dirba tikrai greitai. Jeigu pasako už 2 dienų, tai greičiausiai padaro netgi tą pačią dieną. Kalbant su Genadijumi viską paaiškina, atsako į visus rūpimus klausimus. Nežinau, gal yra kažkas geriau tvarko, gal kažkas blogiau, bet kai susidūriau su šia problema, geriausia ryšį užsimėsgiau aš su jais. Jeigu manot, kad remontuoja ten tik senus busus, tai patikėkit mani. Ne, vieną rytą atvaręs pasiimt savo autobuso, radau pas jos prie garažo Bentley stovinti. Patikėkite, ten mašinėlės pas jos atvažiuoja fainos. Buvo svarstomas ir variantas sudėti linkes, tačiau tai nebūtų išėję daug pigiau. Kita vertus, šiai dienai turim labai minkštą važiuoklę, kuri ir buvo padaryta specialiai greitosios automobiliui. Vienas iš pačių paskutinių darbelių poliruota visa ši buso pusė ir labai busas gražiai atrodo, tikrai atjaunėjo. Taip pat buvo poliruotos ir durys, kurios prieš tai buvo labai nubėgusios rudim nuo mano savadarbiškų dviračių laikiklių. Kad taip daugiau nebenutiktų, šios dviračių laikiklius uždažėm štai tokiais juodais dažais. Parkinge yra visos kemperiams skirtos paslaugos, daug autobusėlių, visokio transporto. Čia yra ir labai labai senas autobusas, kuriame taip pat gyvena šeima ant ratų. Ir čia gyvena ne tik pora, bet jie augina ir mažą kūdikį. Žeinu į vidų, iš tikrųjų labai įdomu pamatyti tokį transportą. Visiškai homemaded, pats žmogus viską pasidaręs. Esam pas Johannes and Lara svečiuose. Dabar su Johannesu einam štai tokį darysim turą. Jis, žodžiu, viską papasakos, kas čia pas jį yra dideliuose namuose ant ratų. Čia yra virtuvė zona. Šią lentyną naudojame, kai gaminame maistą. O kai važiuojame, ji būna suskleista. Yes, I made everything by myself. Viską gaminau iš medžio savomis rankomis, nors mano specialybė yra programuotojas, o ne stalius. Bent jau taip buvo iki šio projekto. Stalčioje laikome normalią orkaitę veikiančią nuo elektros. Joje galima pasigaminti pusryčius. Ant šio stalo mes valgome, taip pat jis naudojamas ir kaip darbo vieta per kompiuterį. Pasidariau jį, kad būtų patogiau pasidėti rankas. Taip, stalas šiek tiek juda, tačiau yra pakankamai tvirtas, kad ant jo atsisėstum. Visiškai natūrali šaka. Viską įsirengti ir atsidurti čia užtrukome 3 metus, nepaisant to, kad kai kurias vietas teko perdaryti kelis kartus iš naujo. Vizija, kaip turi atrodyti, turėjau galvoje. Gal dėl to ir teko kai kur permokėti. Gražiai ir su mane idėja laikyti kavos pupeles. Mes geriame daug kavos ir turime kavos aparatą. Įsigijame nebrangį dėvėtą, tad nutarėme ir pasilikti jį su savimi. Jeigu atsisuksime į kitą pusę, štai ten yra oro kondicionierius. Taip, lygiai toks pats, kaip ir pas visus žmonės namuose. Mano vardas yra Johannesas ir man 38. Šį autobusą įsigijau važinėdamas su draugais ir kalbėdamasis apie tokio tipo transportą. Kai staiga mano vienas draugas sako, ei, aš žinau, kur tu galėtum įsigyti tokį autobusą. Paskambinau jų duotų numerių ir nuo skambučio praėjus 2 savaitėms autobusas jau stovėjo mano kieme. Tačiau jo negalėjau naudotis, nes pirmiau reikėjo išlaikyti specialias teises. Tik vėliau sužinojau, koks iš tikrųjų yra nuostabus šis automobilis. Chybytė, įsivaizduojant, aš vis dar esu šitam autobusui ir čia iš tikrųjų yra tikras pianinas. Taip tikrai išsiderinęs. Šis pianinas yra 100 metų senumo pagamintas 1960 metais Ulmo mieste, pietų Vokietijoje. Rankų darbo, kaip ir šis autobusas. Virš pianino turime uždaromą lavelę vaikui, kuris gali ten saugiai būti, kol mes užsiėmę ir dirbame. Autobusas buvo sukurtas 1969 ir skirtas Vokiečių armijos muzikantams. Automobilis yra pravažiavęs nedaug, vos 150 000 km. O įdomiausia istorija yra tai, kad tai yra paskutinis Mercedes-Benz autobusas, kurio vienas ir tas pats modelis buvo gaminamas įvairioms paskirtims. Tos pačios bazės automobilis galėjo būti tiek kariniu, tiek kelioniniu ar miesto autobusu. Žmonės tokiais autobusais nuvažiuoja 3 ar net 5 milijonus kilometrų su tuo pačiu varikliu. Šie automobiliai važiuoja per dykumas Irane, Pakistane ir Maroke.
Nors šiems mersams jau 55 metai, bet žmonės vis dar juos turi. Todėl manau, kad manasis tarnaus dar ilgai. Autobusas turi daug langų, per kuriuos greit išeina šiluma. Todėl yra reikalingas normalus šildymas. Taip, galime naudoti ir elektrinį šildymą, bet tam reikia daug akumuliatorių. Be to, ir saulės žiemą nėra tiek daug. Todėl elektrinis šildymas stipriai padidintų pragyvenimo kaštus. Turiu svajonę nuvykti į dykumą, o ten būna labai šaltos naktis. Bet pažvelkite štai čia už krosnės. Įkaitęs vanduo keliauja į šį vamzdį ir viskas sueina po grindimis. Ir taip visame autobuse turime pilną grindininį šildymą. Bet palaukite, jeigu pažiūrėsime už šio kampo, čia turime ir normalius radiatorius. Vienas štai čia, o kitas ten. O čia geriausia dalis – skalbimo mašina. Nuo krosnės taip pat sušyla vanduo, kuris ateina į skalbimo mašiną, kas leidžia mums skalbti ir žiemą. Tai yra šaunu, nes purvinų drabužių turime visais metų laikais. Prieš pradedant savo kelionę, daugiausiai važinėjau tik po miestą, tad kuro sąnaudos buvo gąsdinančios. Situacija pasikeitė, kai pradėjome važiuoti iš Vokietijos link Ispanijos. Vidutinės kuro sąnaudos buvo vos 19,7 litro 100 km. Tai nėra daug, kaip automobiliui, kuris sveria 9 tonas. Bet toli gražu taip nėra, kai važiuoja į kalną, prastesniais keliais arba mieste. Tad kuro suvartojimas išauga apie 30 litrų. O čia mes turime vonios kambarį. Plytelės esančios prie dušo yra iš Maroko. Tualetą galime pastatyti kur norime ir turime pilną dušą, kuriame galime maudytis atsistojus, bet aš labiausiai mėgstu atsisėsti štai čia ir prausis atsisėdęs, beveik kaip pirtyje. Į dušą karštas vanduo atiteka taip pat nuo krosnės. Tai tarsi nedidelis namas ant ratų. Čia mūsų lova ir kūdikis. Renginėjant ją, turėjome prioritetą, kad būtų atskiri išėjimai iš jos. Vienas štai čia, kitas ten. Tai palengvina gyvenimą, nes norint išeiti, nereikia lipti vienam per kitą. Autobuse pradėjome gyventi dar statybą etapę. Taip gyvendami stebėjome, ko mums trūksta, kur geresnė vieta rūbų lentynai, kur statyti skalbimo mašiną. O dabar ateik čia ir paspausk šį mygtuką. Na štai, įjungiame oro valymo sistemą. Ji padeda išvalyti kelyje atsiradusios dulkes, bet tuo pačiu turi ir antrą paskirtį. Paima karštą orą iš čia ir pučia čia, taip miegamajame sukuriame daugiau šilumos. Bendras autobuso ilgis yra beveik 10 metrų, o viduje turim net 22,5 m² gyvenamojo ploto, kas prilygsta mažam butui mieste. Tik mano butas ant 4 ratų ir su jais galiu prisiparkuoti kur noriu. Automobilio valdymas nėra sudėtingas, kaip ir bet kokio kito didesnio transporto, todėl galiu lengvai važiuoti ar apsisukti siauromis miesto gatvėmis. Kiek kainavo jums visas šitas autobusas įsigyti? Už tuščią autobusą sumokėjome 7 000. Per 3 metus renginėjant dar buvo išleista tarp 80 000 eurų, įskaitant visas klaidas ir perdarimus. Tad viskas mums kainavo apie 15 000 eurų. Kiekvienam ši suma gali labai skirtis. Pavyzdžiui, man teko papildomai išlaikyti teisės, kad galėčiau vairuoti šį autobusą. Dažniausiai važiuoju 70 km/h greičiu. Automobilis gali pasiekti ir 85 km/h greitį. Nors ir teoriškai galiu važiuoti greičiau, man tiesiog nesinori spausti seno variklio. Ką jūs veikiate gyvenime ir už ko uždirbate, kad galite leisti savo keliauti ir gyventi ant ratų? Vokietijoje dirbau fizioterapeutė. Pastojusi ir susilaukusi vaiko, išėjau motinystės atostogų, kurios yra apmokamos. O mano vyras dirba su kompiuteriu IT srityje. Šiuo metu esame naujoje fazėje, keičiant savo pajamų šaltinius. Norime būti nepriklausomi nuo prekybos centrų ir pilnai save išlaikyti. Todėl keliaudami su šiuo autobusu ieškome vietos, kur galėtume užsiimti ūkininkavimu, auginti daržoves, vaisius, turėti gyvūnų. Taip susikuriant savo kaip ir naują verslą. Dabar tai pats geriausias metas, nes esame tėvų atostogose ir mūsų nespaudžia didelės išlaidos ar įsipareigojimai. Nebesinamuojame buto, todėl papildomai nebereikia mokėti už nuomą. Belieka tik pragyvenimo kaštai, kurie čia Ispanijoje yra mažesni. Mums kainuoja tik maistas, kuras ir žinoma internetas. Šis autobusas tuščias sveria 6 tonas. Ir tai yra gerai. Storas metalas, tvirta struktūra. Į kėbulą gali trenkti plaktuku, tikrai nieko neatsitiks. O važiuojant per mišką, visos šakos traukiasi į šalį. Pirkdami tokį autobusą, galite būti ramus, jog visada jam rasite dalių. Netgi naujų iš Mercedes gamyklos. Nes būtent toks modelis buvo gamintas iki 1990-ųjų.
Nors buvo daug modifikacijų, tačiau bazinis variklis buvo gaminamas beveik 40 metų, kas yra tiesiog nuostabu. Labai daug senų Mercedes yra ardomi Albanijoje. Prireikus, iš ten galima atsisiųsti bet kurią automobilio dalį. Viskas čia paprasta, nėra jokių čipų, tik saugikliai, laidai ir kelios rėmės. Iš savo patirties noriu Jums patarti. Jei įrenginėsite savo namus ant ratų, pasidarykite aiškų planą, ko norite ir kaip viskas turėtų atrodyti pabaigoje. Tik tada pradėkite įrenginėti, nes mes pirmiau užsiemėme darbais ir visai pamiršome apie galutinį tikslą. Nors vienas dalykas yra iš ateities šiame autobuse, tai mechaninis kompiuteris skirtas variklio pašildymui. Kai oro temperatūra lauke būna tikrai labai žema, prieš užkuriant automobilį reikalingas variklio pašildymas, o šiam šildytuvui yra reikalingas kompiuteris, kuris reguliuoja temperatūrą. Kompiuterio viduje yra loginiai vienetai, kurie duoda signalą, kada įjungti šildymą, kada išjungti. Aš noriu Jums juos parodyti. Galime matyti, kaip kiekviena pavara atlieka matematinį skaičiavimą. Tai nuostabi galimybė stebėti, kaip šis procesas atliekamas mechaniniu būdu. Nes šiai dienai šį mechanizmą yra pakeitęs mums įprastas skaitmeninis kompiuteris su tam skirtais davikliais. Taigi, bičiulė, atvažiavau dabar į kemperio rėją, kur yra pritaikyta vieta išsipilti ir prisileisti gėlo vandens. Ir dabar parodysiu Jums, kaip veikia mano naujasis sukonstruotas bako mechanizmas. Kad išsileisčiau visą panaudotą vandenį, man užtenka palenkti tik tai šią rankeną ir visas vanduo išbėga. Būtent tai dabar ir padarysim. Štai bėga vandenėlis, o mes varom į lauką pažiūrėti, kaip ten viskas vyksta. Štai taip gražiai, tiesiog tiesiog virš grotelių viskas ir išbėga po kempinį. Ir nereik jokiais bakais tampytis ar kažko tai daugiau nieko daryti, viskas super easy ir paprasta. Būtent taip ir norėjau pasidaryti savo kemperį. Na, o kol išbėginėja vanduo, aš dasipildysiu dar ir savo švaraus vandens talpą. Virginijau, pila vandenį, ruošia man baką, aš tik tai nunešiu ir supilsim į savo automobiliuką. Vandens kanistras jau beveik pilnas. Kad pripildytume savo kemperio vandens tanką, mums reikia nepilnai tokių 4 kanistrų po 20 litrų. Na ką, visas nešvarus vandenukas išbėgo, paskutinis darbas yra tiesiog užsukti šią rankeną ir mes pasiruošę važiuoti toliau.